Labą rytą. Tai ką, pajudu iš vietos. Bandau imti tą pasukėlį. Patį svarbiausia man. Žiūrėsim, jeigu įsisims, tai bus viskas gerai. Jeigu ne, tai bus nelabai gerai. Čia, jeigu saulė švies visą dieną, tai čia reikės pasivažinėti. Tak vot. Nu, žiūrim, kažkaip lembo vakar, kol tą rozetę susvarkiau, mulfilmą kol įkėliau, lembo beveik be miego. Nu jo, nelabai čia kaip gavos. Bet kažkada reikia tokius darbus irgi pasidaryti, tai nu ką padarysi. Turėtų viskas gerai būti. Nu va. Nu, biški tokį posūkį. Pagailėjo biški žvyro pusę kamazo, kad plačiau padaryti išsukimą. Ir viskas, ir biški sukniso reikaliukus. Mineralinį atsigėriau. Nu va, ką žiūrim, kaip čia gausis. Nu, mato čia biški. A, dabar viskas gerai, puikiai. Eina priekaba, tai taip smagiai link krašto. Gerai atrodo. Nu, bet viskas gerai. Tai tikiuosi išvažinėsim šiandien. Dabar viskas liuks. Tai ką, gerai, judam į išsikrovimą. Dabliam, bet toks visas daužtas be miego. Nelabai net ką pasakot nori iš tikrųjų. Varom, žiūrėsim. Atvariau į išsikrovimą. Žiūrovą sutikau, ranką paspaudė. Malona, kaip pažįsta, ateina pasisveikins. Operacija, kaip pašaukė, irgi visai malona. Tai va, patrauks šitą bolidą priekį čia ir įsikrausiu. Paskui vėl grįšiu į tą patį sandėlį. Ir žiūrėsiu, kur tada čia mane ką krautis. Sakė, pasiskambinti. Kur ką dėt. Tai va, hebrytė, gerai. Patraukė va traktoriuką šitą. Ne traktoriuką, atsiprašau. Kaip jį čia pavadin dabar teisingai. Traktorių, kaip daugiau čia nesugalvoju, krautuvas. Tai va, patrauks traktorių ir stosim čia šalia jo vietą ir įsikrausim. Ten va vyksta skaldimus malkų, rušiuojasi hebra, skaldo, džiovina ir parduoda. Ko jis nejuda dabar, o? Dar reikės įsikrovus reples susitepti, grėbtuvus. Jau laikas. Dabar labai tingi aukštai laipio, tai kai įsikrausiu. Susitepsiu. Ką, stumėmės atgal ir einam krautis. Daug maž pasakė, nu kur dėt.
Taip, gerai, viso, einam dirbti. Rankinę neužtraukiu. Užsitraukiam. Op, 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 op. Nu ką, obliam. Gal biškį per toli, bet patogiau bus dirbti. Dabar darai kažkaip apsisukt. Koja tiesiai pasistatyt, nu va, dirbu. Nusikraunu nuo savęs, kad galėčiau apsisukti. Tos malkas, kai dedi, biškį jos pasikaišo, vis tiek vieni pagaliai paskui sukiesi už sėdynės kliūna labai. Nu va, o, apsisukau. Čia kažkas klausė, kodėl kartais apsisuku, kartais ne. Kranas, jo cilindrai taip vaikšto, pavyzdžiui, dabar aš, kai, nu, negalėjau į dešinę, kai užlipau pasisuk. Nu, baigės cilindrų riba, jau daugiau nesisuka. Tai turi apsisukt ratu, kad galėtum dešinę pusę įsikrauti. Aš, pavyzdžiui, dabar, jeigu norėčiau kairę pusę įsikraudinėti, vairuoto pusę, tai vėl turėčiau atgal atsisukt. Lembu. Biškį, nežinau, liktai jungiau greitesnę pavarą. Labai kažkas kranas liktai dirba. Va taip va viskas ir vyksta. Šiandien iš ryto nesgrabailą, rastų nesuimu. Jo, kaip susidėjai, taip ir turi. Tai va taip ir vyksta įsikrovimas. Kaip paskubi va, pamėtai pagalių, pasitaisyti reikia. Oi, tai va, gerai, taip ir krauna. Lasu žiūrovo. Blemba, net vardo nepaklausiu, taip nemandagiai. Nu, da, atvažiuosiu. Vis tiek prieisiu paklausiu. Kavava pavaišino. Ačiū labai. Ai, malonu. Taip va, labai. Taip, upą pakelia. Maloniai nuteikia. Taip toliau. Labai džiaugiuosi. Ir kaip operaciją pakalbino labai. Labai liuks taip nuotaiką, sakyčiau. Va, kavytę pavaišino. Atsigersim kavytės. Ką judam atgal. Į tą patį sandėliuką. Žiūrėsim, čia sakys važiuos, skambinsiu vadybai klausiu, ką čia man gero sugalvojo. O, kreivai padėjau kamerą. O, bet nieko, pasikalbėjimam gerai. Čia va, aplink anykščius tokie keliukai vingiuoti, žiūriu, blemba, čia su kokiais mocais prasileisai, čia dievo dovana. Čia, paskui link Utenos, o blemba, čia reikės kada atvaryti ratuką apsukti. Labai liuksiškai. Kevingi posūkiai. Asfaltas naujas.
Ten Anykščiai Molėtai, tas kelias geras, tai pavyzdžiui, iki Molėtų, nuo Molėtų ten link, pavažiuoji link Ukmergės ir pasakiai dešinę ten Želvoj. Želva ar Želsva? Želva turbūt. Ir ten vėl į tą Uteno Kaunas kelią iššokė. Turėtų neblogai būti. O tokie posakiai smagus. Krautam tai čia ne kažką. Net netelpa į kelią. O, blemba. Tai va. Gerai, judam dirbt toliau.
susimečiau. Nu, ir čia dabar šitos va, tariukus vadinamus, reikės suvežti į vieną fabrikėlį. 5 kilų į vieną pusę, tai čia, kai aš vadinu, per bobutės reisai tokie. Tik tiek, kad daug žvirkelių, patie sumais daug žvirkelių, bet dabar čia pralėkiau. Kaip ir nieko kokybė. Turėčiau suvažinėti. Tai va, bandysiu žvirkeliais. Šitą vieną reisą ir čia reikia. Tuos visus, tą didelį štabelį visą sutempt man. Nežinau, čia rytoj kiek spėsiu, nespėsiu. Kažką į Kauną reikės vakaro pasikraut. Tai va, mėly brangus gerbiami žiūrovai. Jeigu kažkas naujo bus, būtinai parodysiu. Tai va, o šiaip ką, apsisukimą matė taip rateliu, visai nieko, neblogai. O. Pasikrauti irgi gerai, išvažiuoti irgi gerai, tas posūkis irgi gerai. Tai labai čia tikiuosi nuotykių nenusimato, nes aš jų nelabai ir noriu. Blembo, dulkės tai net priekabas nematau. O, yra. Kažkaip nejauko važiuoju ir priekabas nesimato. Nelabai koks jausmelis. O, važiuoju, blembo. Nu, jaučiu tik, kad sunkiai tempia. Ką, viskas čia dar išvažinėjom. Bandysiu žvirkeliukais jo dabar išvažiuoti, nes čia kilometrų biškį susitaupo. Tai va. Susitaupis laiko. Gerai, chebrytė. Minu, pasifilmuosim vėliau. Išsikroviau čia fabrikėlį. Nublemba, kelti debesis reikia. Medieną. Nelabai kur pasidėtų rėda miškė bilė kokią krūvą. Jo, įdomu, ką čia reikės daryti. Gal sugalvos kur sukamšyti. Apvalgis biškim, bet rušiu, nerušiuoju medžio nieko taip. Kaip suprantu, krūva auks. Ne krūva, štabelis. Persitaisau, persiprašau. Vienu žodžiu. Nu, žiūrėsim kažkaip. Varau vėl tokį pat ratuką, į priekės žvirkeliais variau. Ai, čia skirtumas 6 kilai, tai jau čia reikės asfaltais pargrįžti ir nuvažiuoti vėl. Tai va, žvirkeliai neblogi, bet vis tiek čia greičiau geriau. Tiesesnis kelias. Tak vot, gerai, šaunu vėl į mišką, krautis ir vėl atgal. Taip va, porą dar įsiukų turėčiau šiandien spėt susukti. Kaip bus toliau, matysim. Nu, sveiki, dar karžiai drūjų ekranų gerbėjai, vakaras. Pasikroviau sustojęs dar blembu šiandien. Nu, čia troliai bus su tokiu maršrutu. 5 kilų nuo sandėlio iki išsikrovimo visą dieną marširavau. Man gera žinia, kad viskas pastojo, jums bloga žinia. Nėra labai ką ir nufilmuoti. Visi reisai tokie pat. Atvažiuoju, pasikrauni, išvažiuoju, atvažiuoju, pasikrauni, išvažiuoju. Tai va, žvirkeliai. Vien čia žvirkeliai šitam galia praktiškai. Visas o purvinas. Tai va, ką diena, man darbą atžvilgiu visai gera. Sandėlis geras, mediena gera. Privažiavimai geri, apsisukimai geri, tai kaip ir viskas ok. Va, tik pildausi lapus. Ir viskas, ką dar. Ai, padangą radau, vieną priekabos keurą leidžia. Dabar pamatavau 4 atmosferos, tai ryte anksčiau atsikelsiu, pripūsiu. Pripūsiu padangą. Radau daug maž kurioje vietoje, tai atgal dar čiučiut pastumiu, kad užspaustą vietą, tai poras neįsmarkiai. Tai va, tą dalyką, ką čia dar sakiau, papasakosiu. Daugiau kaip į nieko. Tai va, atvariau iki sandėlio, pasikrovau šalies pabaigą ir ilsėsiu, ryte kilsiu. Žiūrėsiu, prisipūsiu šito padangą, jeigu smarkiai neleidžia. Tai net neklijuosiu. Kaune įsikviesiu tą mobilį montažkę, atvažiuosiu tvarkis man savaitgalį. Nereikės laiko gaišti.
Ai, dar, blembu, taro juodulks nelabai daug. Nu, pliusas tas, kad lengvas gali daug kraut. Minusas, nu, juodulks nelabai tokia žievė trūpant ir su žemėm, su purvais. Tai vienu žodžiu, sauja pakeli, padedi, paleidi ir man kaip tik nuo priekabos vėjas. Ir visą tą žievę, žemę, viską, viską įveidą į galvą. Eina, nafiko, akis pilnas. Smėlio. Žievės, plaukai va biškiu, kaniukė apsiplau, nes čia tundrai šitoj dušą nelabai rasi. Ką dar, nu vienu žodžiu, va tokie va linksmumai. Tokie va linksmumai, hebra. Šiandien buvo, ką, einu keliuosi, įsikeliu videką, sumontuoju. Internetas čia prastas, nežinau, paliksiu per naktį, gal įkels, neįkels, tai rytoj ryte įkris. Tai va, ką, įkryt tada visiems. Čiau.